Taip, gerai. Labas Daiva, labas Aistė, halo valo. Taigi vis rečiau čia matomės ir manau, kad vis rečiau matysimės. Bet visada turėsite galimybę prisijungti per mano projektą, mano naujo, kas iš tikrųjų aišku labai nori. Taigi, su jumis Evgenijus iš mokykla ir šiandien pas mus temos įdomios. Versas, pinigai, rezultatas, 26 tokių temų laida, o bendras skaičius laidų pravesas 29. Smagu. Taigi, 22 amžiaus karjera, kaip rinksimės darbdavį ateityje. Taip, kodėl aš nebaudžiu savo darbuotojų ir manau, kad nebausiu. Geros temos. Tiesiog, kartais mes labai ribojame save tokiam supratymė, bendram supratymė to gyvenimo ir pasaulio. Tai yra didžiulė problema, dėl ko? Nes mes galvome, mums to nereikia, man tam nelaikas, arba tarkim, aš darau karjerą, tai ką man dabar galvoti iš vadovo pozicijos, arba aš vadovas, kodėl aš turiu galvoti iš darbuotojo pozicijos, labai blogai, labai blogai. Ir aš dar kartą norėčiau, kad irgi jūs pamastytumėte iš tokio konteksto. Ar jūs norite gerai suprasti tik tai kažką, ar viską? Jūs norite, kad pas jūs būtų gerai tik tai kai kur, ar visur? Jūs norite gyventi dalinį gyvenimą ar pilną? Ir čia eina tie tarakonai tokie, kad, tarkim, negali būti visų galų meistras ir taip toliau. Čia mes kalbame tik jau profesiją. Bet iš esmės mes turim būti visų galų meistrai, kiek tai įmanoma. Bet be abejo, profesija, tai realizacija, tai yra tai, ką mes darome, ten mes turim būti profesionalai. Bet tai yra tik tai viena. O visur kitur mes stengiamės būti tokie visapusiški. Taigi, gerai, ačiū už pliusus, jungitės, matau, po truputuką. Taip, matau, kad mažiau būna žmonių, nes aš buvau, kai vedžiau, prisiminat, po 4 laidas per savaitę, buvo tokia sistema, daug kam patiko, buvo labai daug žmonių, bet matom, kiek lieka ir kiek išlieka. Šiuo metu aš padariau tokį testą, papasakosiu, ko skirtumas, ir visada užduokite savo klausimą, kurioje jūs pusėj. Nepateisinimas, kodėl ne ten kažkur, bet įsiųsta buvo atrinkta. Gerai, galiu tai pasakyti net galbūt. Mane stebė per visus Facebooką, YouTube'ą, prenumeratoriai, tai yra laiškų prenumeratoriai, Google AdWords'o puslapį, galim pamatyti skaičius, apie 50 tūkstančių žmonių. Tai yra, ką aš kalbu, kažkas skaito straipsnius, kažkas žiūri YouTube'ą, kažkas žiūri Facebook'ą, kažkas gauna, prenumeruoja mūsų laiškus, gauna iš mūsų laiškus. Ir jeigu taip pasakyti, aš jums parodysiu dabar, koks mažas procentas patiria tą, sėkmę vadinu, bet sakykime, nueina toliau negu kiti. Aš dabar galėjau savo naują projektą pristatyti 50 tūkstančių žmonių. Tai yra, visiems. Aš to, galėjau, bet aš nepadariau, padariau filtrą. Toliau, aš galiu įsiųsti tai, sakykime, tiem, kas mane prenumeruoja. Arba, pavyzdžiui, Facebook'e, kur tokie, kas gali pamatyti, yra mažiau. Kas mane prenumeruoja, kiek aš žinau, laiškų maždaug mes virš 20 tūkstančių turim. Po to aš galėjau, pavyzdžiui, parašyti žinutę arba paskambinti 10 tūkstančių žmonių. Tai yra, kiek mes turim telefoną, ne? Ir po to aš galėjau 7 tūkstančių žmonių, kas įsigijo kažkokius tai mokymus pas mane. Aš to nedariau. Matot, kaip aš filtruoju. Toliau yra tas, kas praėjo mano ilgalaikius testinius mokymus. O tiem įsiųsti laiškai. Bet aišku, pirmą kursą, tai yra įsiųsta, tai buvo apie 720 žmonių. Tas, kas praėjo, tas savykdos ABC dabar vadinamas, prieš tai buvo iš mokykla. 3 mėnesių kursai. Aš įsiunčiau su pasiūlymu judėti toliau, judėti kartu su manim. Jūs apie tą tokį projektą, kai kas iš jūsų čia rašė, sužinosite, ateis laikas, sužinosite. Bet aš tik rodu, kaip vyksta filtracija. Įsivaizduojat, 50 tūkstančių žmonių vienoj pusėj, kur visi turi galimybę. Toliau, 720 žmonių, įsiunčiau 100 žmonių tik tai, nes aš darėjau tokius tam tikrus testus, tam tikrus laiškus, siunčiau, kur reikėjo atrašyti, atsakyti, ten atvirai pasisakyti, papasakoti galbūt šiek tiek net apie tave, anketą užpildyti, tai yra kažkokia tai veiksma atlikti. Iš tų 100 žmonių 71 padarė. Dabar dar yra, yra daug laiptukų. Dabar 52 kol kas. Ten ne visi perskaito iškart, be abejo, jie ten atrašys.
Nu ir aš manau, įliks kokie 50 žmonių, kurie susitiks su manim gyvai. Ir aš pristatysiu tą karjeros galimybę, tą prisijungti prie to projekto ir būti pradžioje. 50 žmonių iš 50 tūkstančių. Dabar klausimas, kurioj pusėj jūs? Ar ten, kur 49 950 žmonių? Ar ten, kur 50 žmonių? Dabar klausimas jums toks, nu, kaip manote, ką pasieks tie 50 ir ką kiti? Taip, suprantama, ne visi to nori, ne visiems to reikia, turi kažkas darbą, veiklą, nenori jos keisti. Nu, aš kalbu pati principą. Pati principą. Ir jeigu čia paskaičiuoti, vėlgi gaunasi 1%. Ar net 0,1, jeigu palaukite. 50 tūkstančių, 10, 5, 500. Tai reiškia 0,1%. 0,1%. Vat, tokia statistika. Bet kas keista? Taigi nėra jokios sėkmės. Nėra jokios sėkmės, kad pasisekė. Gerai, nu aš 50 tūkstančių žmonių gal nepristačiau. Gerai, okei. Aš pasiūliau tik tai 720. Nu, būtų sąžiningai iš ten skaičiuoti, ne? Iš to skaičiaus. Tai, nu, būtų. Tai ten tada gaunasi. Bet jie prieš tai praėjo atranką. Tai yra, buvo man atranka, kad jie prabalsavo savo laiku, savo pinigais, įsigijo mokymus, praėjo jos. Tai irgi yra parodymas, kad jie nori eiti ten, kur einu aš. Tai yra ta pilnavertė gyvenimo, turtinga gyvenimo, laiminga gyvenimo, kur puikus santykiai, kur tu supranti, kur tu eini ir taip toliau. Tai yra, jie sutiko su mano vertybė, su mano požiūriu į gyvenimą, su visu tom, ką aš propaguoju. Jūs irgi taip pat sutinkate, nes jūs esate čia. Bet dar ne 100%. Dar neįvyko toksai, kad, nu okei, pabandysiu gyventi Vigenio kaip tu. Ką tai man dos? Jūs sakot, mums patinka, mes čia sėdėm, mes klausom, mes darom, mes kažką taikom, mes kažką iš tavęs ten įsigijom, praėjo kažkokius mokymus, gal trumpesnius, gal valandą, gal dvi. Bet dar nenorit nert giliai į save, pripažinti savo, ne, ar gyvena taip, kaip norit. Todėl, nu be abejo, aš ne pirmą kartą darau ir aš turiu tam tikrus algoritmus, nu kaip ir su atrankos, yra nesudėtingi šiaip, bet Čia buvo įvadas į okay, viskas gerai. Įvadas buvo būtent į šią laidą. Taigi, aš šiais metais pripažinau, tikiuosi ir linkiu visiems jums suvokti ir savo gyvenime įvesti tokią tvarką. Jūs tą matote, jeigu mane žiūrite, kaip aš nereaguoju į kažkokius blogus dalykus ir kaip aš reaguoju ir džiugauju ir dėkoju ir dovanoju ir paremiu ir taip toliau. Gerus dalykus. Taigi, nu čia iš esmės ta pati graži frazė, kur aš nekreipiu dėmesį į tai, kam aš nepatinku, o atiduodu visą savo laiką tiems, kam aš patinku, nu kas mane myli. Okay, galima įti giliau. Aš nenoriu aplinkoje turėti žmonių, ir jau nebeturiu, kuriuos aš turėčiau tempti. Nu, suprantate, yra žmonės, kuriuos reikia tempti, kurie nenori. Jie sako, kad nori, bet jie iš tikrųjų nieko nedaro. Yra žmonės, kurie tave pušina, sako, davai, daugiau, kada. Kaip manote, su kuriais jūs nueisite toliau? Kurie jūs pagerins jūsų gyvenimą? Kuriems jūs galite pagerinti gyvenimą? Taip, tai nelengva. Dauguma iš mūsų apsūta dar yra, nu, visokių žmonių, kurie skundžiasi, kur mes turime tarakonų, taigi čia senas draugas, čia tas senas, bla bla bla. Bet gyvenimas negerėja, tarp kitko, nei jūsų, nei jų. Taigi bent vienos pusės pagerėtų. Taigi aš vat, šiais metais, nu, aš kaip ir jau neturiu, bet jau visiškai savo priėmė, nes svarbiausia tai yra priimti tą reštingą tokį, ne, žingsnį, tokį sprendimą. Neturėti aplinkoje ne vienas žmogus, kuris skundžiasi, kuris nedaro, kuris sako, kad nori, bet tai tu turi pušinti, tu turi versi, tu jį kontroliuoti, turi jį ten, tai toliau, tu darau. Ir toks, jautiesi, tu nelaimingas ir aš tas žmogus nelaimingas. Ir galvoju, kas su mumis negerai? Skirtingi žmonės. Tai vat, visiems linkiu turėti aplinkoje tik tos žmonės, kurie sako, davai, tu gali ir taip toliau. Tam atrinkti, manau, kad jūs tikrai protingi, žinote kaip. Kam sunku, padarykite tokį paprastą testą, nu, tokį jokingą testą, tarkim, įsivaizduokite, kad jūs turite ten 10 milijonų ir ateikit pas savo tos artimus, sakyt, noriu investuoti ir uždirbti 50. Jeigu sakys, wow, jėga, super, nerealiai, puiku.
jūs gausite šio pagalbą. Jeigu jis sakys, tu ką, kam tik pinigų, nerizikok, tai ką jūs nebedarytumėt, jie taip ir sakys visada. Bet ką, keis darbą, tu ką, įsikrausite į kitą miestą, baig. Jis taip toliau. Nustojau gerti alų su tavim savaitgalius, kas tu yra, ko tu mane draugas. Nu ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Taip. Taip. Jeigu jūs su manim sutinkat, paspauskite like arba uždėkite tokį pirštą. Norėtųsi pamatyti jūsų aktyvumą, kol aš paskaitysiu. Taip, Lukui, Laurinui, Rolandui ir kitiems ačiū iš pasidalinimą, šaunoliai. Nijolė, Tomui. Jo, paduokit tą laiką. Nu, jeigu jūs sakot ne, reikia aplinkoje turėti ir daugiau pritraukti žmonių, kurie skundžiasi, kurie trukdo, tai spauskite taip. Nu, nesutinka su manim, taigi visi gali turėti savo nuomonę. Požiūrį nepasakysiu. Nes požiūris tai yra labai patogi pozicija, pas mane toks požiūris. Aš plačiai paaiškinu savo mokymuose, kad yra viena tiesa. Ir tas požiūris, kiekvienas turi savo kampą, kiekvienas turi savo kažkokią tai ten suvokimą, tai yra labai patogi pozicija neaukti. O, Lukas buvo pirmas, ačiū. Tiesa yra viena, tik jo suvokimas skiriasi. Tiesa tokia, tarkim, jūs suvokiat, pavyzdžiui, 15%, o kitas 20. Ar jūs sutarsit? Ne. Jūs sutarsit ties tos 10%, kur jūs vienodai suprantat, bet tą, kas jūs nesuprantat, o žmogus supranta, pas jūs jau bus skirtingi požiūriai ir taip toliau. Čia ir yra va tas, bet, nu, kuo didesnis chaosas mūsų visuomeniai, to lengviau ją kontroliuoti, manipuliuoti ir jinai bijo visko. Visko bijo. Ačiū Daiva, ačiū Rinta, smagu. Todėl tiesa yra viena ir mes turim stengtis ją suvokti kuo daugiau, nesiginčyti su tais, kurie žino daugiau, pasiekia daugiau, tiesiog stengtis suvokti daugiau. Nu, be abejo, padėti kažkokiam mažesniam, bet kuris nori. Aš noriu padėti tik tiem, kurie nori. Aš nenoriu padėti, kurie ginčiasi, kurie nedaro, ką pasako, nu, jeigu aš esu ir galiu pasakyti, ką daryti. Viskas. Aš nebetempiu. Ir iš karto atleidžiu savo gyvenimą visus žmonės, kuriuos reikia tempti, kurie skundžiasi, kurie virkšlena, jie turi visi vienodas galimybės ir jie švaisto mano laiką ir aš šitą laiką galėčiau skirti tam, kas iš tiesų nori, o skiriu tam, kas nenori. Sako visi, kad nori, bet realiai, kai tu pasakai, ką daryti, nedaro. Ir man tai visada, nu, kadangi aš mokinu žmonės, aš turiu didžiulę kantrybę tam. Didžiulį kantrybį, nes privalau turėti tokią profesiją ir nu, toks čia mano prisimimas. Galiu neturėti, aišku, aš žinau tokių trenerių, kur ten išvadina ir taip toliau, įvairių yra žmonių, bet nu, čia jau mano toks sprendimas. Ir aš daug laiko labai dariau ir iš tikrųjų dalinai net diskredituodavau savo mokymus, dėl ko? Dėl to, kad žmonės nedarydavo, ką aš sakau. Ir sako, nėra rezultato, bet jie nedaro. Ir tai mano klaida, kad aš nerasdavau instrumentų patikrinti jų veiksmus. Jie sakydavo, kad nori, jie sakydavo, bet tai yra, ką aš sakau, viskas veikia. Nes nu, tai išbandyta tūkstančius kartų, nu, tiesiog aš žinau, ką aš kalbu ir ką aš darau ir kaip tai veikia. Ir kai nedaro, negauna rezultato. Ir aš supratau, kad gana reikia tik kitą lygį, yra didžiulė bendruomenė ir aš dabar ją bandysiu visą įdarbinti žmonijos naudai. Aš bandysiu įdarbinti taip, taip ir skamba. Pradžiai Lietuvos tautos naudai. Kad viens kitam padėtų. Pavyks, nepavyks, nežinau. Manau, kad pavyksta visiems, kas nesustoja. Todėl tik tai tie, kas nori. Ir jie turės įrodinėti, ką nori. Jie turės mane įtikinėti ir kitus lyderius, ir kitus didesnius žmonės, kurie bus mano komanda, įtikinėti, kad jie tikrai nori. O ne atvirkščiai. Kad, nu, tai padaryk tai, padaryk tai. Mes jau pasirūpinsim to, kad jis gautų, ką daryti. O, Diana rašo, ačiū labai, Diana, yra rezultatai jūsų mokymas. Super, super, super. Gerai. Ok, Aistė atrašys, Virginijos ar kas nors atrašys dėl sertifikato. Taip, ok, viskas bus sutvarkyta. Taip, Liudas, gerą klausimą uždavė. Liudas uždavė gerą klausimą. Turi draugus, su kuriais sutari pagal savo IQ. Nu, čia turiu minį pagal turbūt savo tokį pasaulio suvokimą, ne? Nes IQ tas toksai, aš manau, žinokit, IQ tikrina
būtent smegenų, bet būtent smegenų, ne proto, ne logikos, bet būtent tų smegenų, nu, nesakysim, išsivystymą, bet, kaip čia pasakyti, nežinau, nu žinot, kaip, ar techniškai jie tvarkingi, ar techniškai tvarkingi, nes žinote, kad yra genetika, genetika, ir, ir jinai vis tik tai suformuoja mus, kokie mes esam. Nu, kažkas mėgsta, kad tai yra iš praeitų gyvenimo, reinkarnaciniai dalykai. Ir nu, įvairūs tokie, kad kodėl mes ateinam vieni su vienais norais, kiti su kitais norais, vieni ateina su vienais talentais, kiti su kitais. Kodėl vienas ten 20 metų jis jau ten visas pasaulis jį žino, o kitas visą gyvenimą plūša. Nu, skirtingus, sakykime, patirtis. Ir man patinka tas toks požiūris, nu, čia vėlgi toks, ne? Kad mes atėjome čia aukti. Tai yra žemė, tai yra treniruočių salė. Ir aš rinkuosiu savo sporto šaką, kurį aš save lavinu, treniruoju. Ir aš visada viską pasirinku, kad ar tai darydamas aš išauksiu kaip asmuo, asmenybė, ar mano siela išauks. Nu, tarkim, galima norėti Ferrari, nes protas nori. Ką reiškia protas nori? Nu, draugai didžiuosis, pasimaivysiu, pamokinsiu, atkaršysiu tam, kuriam pavydėjau, ten dar, bet čia protas. O būna čia, kad turėdamas ten Ferrari, aš išauksiu kaip asmenybė, kaip asmuo. Tiesiog čia, nu, čia subtilu, čia ezoterika, aš tą mokinu kursuose savo, kaip tai identifikuoti. Tiesa, komanda, o bus labai gerai, kol aš nepradėjau, kaip rinksimės darbdavius, įdėkite, pavyzdžiui, aš jums parodysiu, ant kiek savyvydos ABC 3 mėnesių kursai yra galingi. Virginijau, įdėk 12 testų, trumpai, va, tam, po vieną eilutę, tik tai vien tai jūs niekur negausite, tai kaip aš darau, kaip aš tikrinu. Pas mane dirbo labai daug žmonių ir labai daug, paskaitykite mano istoriją. Aš ten kažkada bandžiau surašyti savo veiklas, kiek dariau, tai ties 30 aš jau ten sunkumą prisiminti. Todėl Virginijo, jo, prašau, įdėk, kad paskaitykit, pamatykit, kokia tai vertė, nes tos tokios, tokie asmeniniai psichotestai, psichotipo testai, o tas savęs pažinimo testai, tai yra iš vis turėtų būti turbūt nu, nuo kokios 8 iki 10 mokykloje klasės turėtų visiems duoti, nes žmonės nemokina supras, kas tu esi. O, labai gerai idėja, o pažiūrėkit, paskaitykite, ant kiek yra o tie testai svarbus. Tai yra 12. Tai nu, tiesiog kosmosas, vien tai, aš nekalbu apie tuos likusius, ten 20 pamokų, ar ten kiek ten 14 gaunasi, nes testas maždaug užima apie 30 minučių. Kokią aš duodu informaciją, kokias žinias, tiesiog kosmosas. Gerai, taip. Ačiū Aistė už gerus atsiliepimus, taip, gerai. Daiva, ok. Taip, nu, o Daiva laimingai įsiskyrė, aišku, eidama į viršų, nelaiminga, kada tai rideniame žemėn. Tai va, todėl džiaugiuosi, Daiva, kad iš tikrųjų geriau dabar tai padaryti, negu po 10, 20 ar ten 30 metų, kur sunku. Tai dabar labai džiaugiuosi, kad samoningumas didėja ir nėra to prisirišimo. Bandėt daryti, bandėt lipdyti, bandėt aukti, bandėt kalbėti, nepavyko, eina toliau. Ir va čia puikiai jūsų žinutė pradėti. Pirmiausia, noriusi man pradėti, kodėl aš nebaudžiau darbuotojų ir nebausiu, kodėl, pasakysiu. Yra labai daug trigerių. Bet yra tokių, kad noriškas nemoka valdyti, nemoka sustatyti užduotis, nerandi motivacijos, ten la la. Nu, čia viskas gražiai. Bet esminis dalykas, kodėl bausti, tai yra silpnas vadovas, silpnas lyderis, nu, prasta kompanija. Ką tai reiškia? Žiūrėkite, ką reikia bausti? Čia apie santykius labai bus jums aišku, Aistė. Labai aišku, aš labai netikiu. Nu, ką reiškia bausti? Ar reikia bausti mane, kai aš dirbu mėgimą darbą, kai aš va šitą darau? Kaip manote, mane pušina kas nors universitete šitam iš mokykla? Ar aš pušinu? Tai reiškia, aš myliu, aš atiduodu ten sielą, širdį tai veiklai. Jeigu man ta veikla nepatiktų ir aš neatiduočiau tą veiklą, tarkim, dirčiau kažkam, pas kažką,
tai mane pušintų ir baustų. Tai sakytų, davai, taip, mes čia tave... Kam baus žmogų, kuris netiduoda jūsų veikloj, ar su jumis, visą širdį ir sielą? Atleiskit jį. Kam jį baus? Tai jis, jam nepatinka dirbas jūs. Jam čia nesmagu. Jis nenori. Atleiskit jį. Taip pat, mano brangieji, tai taip pat yra ir santykiai. Jeigu žmogui nepatinka su jumis, arba jums, jeigu jums reikia, ten, nežinau, jūs riekojat vienas ant kito, ar tai netok dieve mušotės ir taip toliau. Kam? Taigi nepatinka jums būti. Tai atleiskite žmogui ir surasite tam, kuris patinka, kuriam smagu su jumis, arba jums smagu. Nu, žinot, taip atrodo, tai paprastas skamba, bet žinokit, man negreidėjo. Nors aš ir nuo 18-20 metų jau turėdavau kabaus, motyvuoti ir taip toliau. Bet nedarydavau to, nes man, nu, aš nežinau, matyt, tas suvokimas giliai kažkur sėdi. Aišku, aš statydavau kitą žmogų tarp manęs ar tu, ir tada jie jau ten užsiimdavo to. Bet aš niekada, nes man būdavo labai keista, tai kodėl, nu kažkas ne taip. Ir kuo toliau tas aiškesnis suvokimas, ir aš noriu, kad jūs irgi suvoktumėt, kai jūs žmogui traukiate projektą, arba tai yra draugas, arba dar kažkas, nereikia kerštauti, bausti, nes, nu, kaip mes kerštaujame santykiuose. A, tu man tą davą, to išventi ten per kovo 8 nepadavom, tai aš va dabar tau. Nu, jeigu žmogus pamiršta, jam neįdomu, jis nenori dirbti ar mylėti jūs, tai kodėl jūs jį baudžiat? Kam? Geras klausimas, retorinis. Kam? Be abejo, tai gali padaryti stiprus vadovas, stiprus žmogus, ne mižnius. Dažniausiai vadovai įmonių mižniai. Jie mižniai tiesiog, nes jiem baisu, jiem vienaip, jiem kitaip. Jie sako, man gerai reikia uždirbti, išmaitinti. Ir jie silpni, ir jie pasirinka bausti. Vietoj to, kad suras kitus, nu, sakykime, duok mokymus, ne, gal net šiek tiek motyvuoti, bet turi minį, kad nebausti. Net ir ta motyvacija nereikalinga, jeigu žmogus yra savo vietoj. Jeigu jis nėra savo vietoj, jis dirba ne savo darbą, jam nepatinka tas darbas, tai ką jis ten veikia? Taip pat santykiai, taip pat draugystės. Yragi kur su draugais pykstasi, nesišneka ir taip toliau, nu absurdas. Tai va tai tas pats ir čia. Kam tas žmogui čia vat būti? Todėl nėra prasmės bausti ir čia nėra utopija. Čia nėra utopija, kad yra, oi, nesąmonė, žmonių ten nevaikysi. Nu, aš išgirčiau labai daug iš visokių verslo trenerių, kad tu nesupranti, tai žmonės, aš sakau, nu jūs tiesiog mižniai. Tiesiog jūs neturit jėgų surinkti gerus, stiprius žmonės, kurie jūs motyvuotų patys, kurie patys pušintų jūs, kurie darytų patys, norėtų, degtų akis. Nes tam reikia laiko, tam reikia suprasti, kaip atrinkti, reikia labai daug. Labai lengva ateiti, prirašyti sutarčių, prigazdinti, jo, visokių dalykų pridaryti. Ir tada žmogus dreba, bijo ir, jeigu, ir nedaro net 5% to, ką turi daryti. Pasislėpia už kompiuterį, ten kažką daro, spausdina, daro vaizdą, kad dirba, nes siela gi nedega, gi nenori nieko čia įnešti ir padaryti. Sėdi, kenčia dėl to atlyginimo, kas save atpažino, kad jūs tokie, keiskit darbą. Jums galiu pasiūlyti, iš tikrųjų, yra toks irgi testas, tai yra 5 klausimai, ar tas darbas priklauso man, ar tas darbas skirtas man, 5. Įsigykite testą, pabandykite, jis eina į mano mokymų programą, jis yra vienas iš tų testų. Palaukit, pažiūrim, kaip man čia jį pavadino. Va, 5 faktoriai, ar darbas mano. Tai yra labai paprasta. Ir įsigykite, Virginiu, įdėk nuorodą, nueikite e-shop'o ir nusipirkit. Nu, padarysiu jums pavyzdžiui, kokią galima nuorodą padaryti. Galiu padaryti 35 eurai. Vat dabar, vat, jeigu jūs nusiperkat, investuokite save. Tai yra susijęs su veikla jūs. To, ne, čiagi labai, nežinau, kaip nesvarbus dalykas. Jūs dirbat ne savo darbą. Laikas eina, pinigų neuždirbat, karjera nekylat. O laikas tai eina. Suprantat, todėl daug labai norėtųsi apie ką pasakyti šitam kontekstui, nes, nu, gali būti ne taip suprastas, todėl aš mėgstu tokius testinius mokymus, kur ten nuo A iki Z vedi, jo, ne tokius, va, tokias laidas, bet jūs vis tik tai duoda peną pamąstymą jums, galbūt įtikina kažkiek jums, kad jūs turi tokie pačias vertybės,
siekite tų pačių tikslų, mąstote kaip aš ir galvojate, jėga, fain, aš noriu būti tenai, aš noriu būti va, toj priklausyti tai dideliai savyklos bendruomeniai, būti tenai, mokintis, augti, gauti tą pagalbą, gauti tą palaikymą, galbūt jūsų toks kelias, galite prisijungti visada prie mūsų, bet kokie galbūt tarakonai yra su to susiję. Nėra taip lengva, kaip kiti galvoja, o kaip fain, aš dirbčiau pas Jevgenijų ir jis mane nebaustų. Bet jeigu jūs nedarytumėte, neatsiduotumėt 100%, tai tiesiog jūs nebedirbtumėt man. Tai čia dar klausimas, an kiek žmogus stiprus. Jis gal sakys, ne, geriau tą Jevgenijų pavilnių, eisiu įsidarbinsiu kur nors kokiam ten standartiniam ten, sėdėsiu ir man ten garantos man ten viską atlyginimą. Nu, nesvarbu, gali baus, bet aš galbūt ten kentėsiu ir kaip nors išgyvensi. Tai čia irgi yra kita pusė. Taip pat irgi žmogiškai, nu, geriau tada bausti, temti tą žmogų ir taip toliau. Nu ir ta įmonė galbūt gyvos, bet ašgi noriu pakeisti pasaulį. Ašgi nenoriu įsidirbti vienam Ferrari kokiam, aš noriu pakeisti pasaulį, padaryti įtaką, palikti kažką. Todėl visiškai kitoks požiūris, visiškai kitoks vektorius kitoks. Taigi, kitaip, kaip rinksimės darbdavį ateityje? Vat, jums daviau vieną instrumentą, manau, kad mes taip rinksimės. Nes viskas kita žalos mūsų kaip asmenybės. Aš visada taip rinkdavusi, ar ten galima augti. Taigi jūs rašotės, jeigu jūs geri mokiniai, rašykitės pirmas. Darbdavys turi jums duoti galimybę augti. Ne utopinė, realia, karjeros laiptai, realus padidėjantis vis atlyginimas. Vėlgi, čia nepasirinkimas jūsų kaip tokio, įsirinkti įmonę, aš apie ateitį kalbu. Čia net parašė man 22 amžius. Ne tai, kad aš ne, aš nenoriu, kad mano veiklos arba nuo mano veiksmų priklausytų atlyginimas, aš rinksiuos kur stabilus. Nebus stabilaus, draugai, suprantat? Nebebus, išvys nebebus, ruoškitės tam. Aš jūs perspėjau. Nu, 5 metai maksimum, nebebus. Robotai, IT, dirbtinis intelektas ir taip toliau, taip toliau. Nebebus. Ir jeigu jūs žinot, ką darot? Gerai, jūs nesakysiu, jūs tai būsit viskas gerai, pasiruošit. Bet yra žmonės galvoja, kai jo tai atsitinka, pradeda ruošit, bet jo vėlų. Yra labai tokia gera frazė iš didelio labai žmogaus. Jeigu jūs išleidot produktą ir jis tobulas, tarkim, jūs jo patenkintas, jisai kokybiškas, jūs pavėlavot jį išleisti rinką. Tai yra, nu, jūs per daug ilgai jį tobulinat. Nu, čia labai gilu. Ir todėl pas mane visada, ką aš nepadarau, visada būna šiek tiek kreivą šleivą, bet aš pataikau į ateitį, aš pataikau, aš atspėjau. Ne visada suspėjau, kartais skubu, bet kas dabar vyksta rinkoje mokymo Lietuvoje, aš atspėjau. Ir gerai, aš jau pasiruošęs darau kažką kito, ir kai aš padarysiu, bus pats tas, o kiti pradės mane vytis. Nes aš manau, tai, kad dabar pradėjo visi išėlės organizuoti kursus, online, webinarus, jie jau viskas atsiliko. Jau tai praeitys viskas. Jie dabar tik vejasi. Ir vis daugiau, tai ten tiesiog tik spėjai viską išjungti, nes jau viskas, nėra prasmės. Jau viskas pasikeitė. Todėl, pirmas, jūs galite augti realiai. Ir čia svarbiausia, tas A punktas, po punktis. Nuo jūsų darbo priklausys jūsų rezultatas, tai yra pinigai. Gazdina tai, nepripratė prie to. Nu, nepykit, bet kaip darbuotojas mirsi, tiesiog neįmanoma išgyventi bus taip, iš kitos pės pratinkit save, kad smagu, aš darbštus žmogus, atsakingas, surasiu dar tai, kas man patinka, aš kas galėsiu išdirbti, kiek noriu. Jeigu darbdavys sakys, pas mus yra lubos, tokio darbdavys neišgyvens, neturi būti lubo. Antras punktas, būtent va šitas dalykas, jūs neturi bausti. Jūs be abejo galite suklysti ateidami tą darbą ir manydami, kad jis patiks. Ir darbuotojas, darbdavys gali suklysti manydamas, kad jūs atinka tai vietai. Gali būti, bet negali būti jokių bausmė, tik motyvacija. Nu, supraskit, kas yra bausmė. Jeigu jūsų mašina važiuoja, kaip ją nubausti? Tai sudaužyti, realiai. Ne, čia nesustabdyti. Važiavimas į važiavimą automobilį ir įeina. Posūkiai, stabdymas, ten, jo, gazas, tai yra įeina. Todėl čia, nu, visiškai netinka. Todėl jūs turite žinoti, reiškia, jo, lubų nėra, au galit, nuo jūsų darbo priklausantis atlyginimas, toliau, jūsų negali bausti. Nes tai yra, nu, jų vektorius tos įmonės bus į tas bausmes, tas vis tokius dalykus. Taip reikės atitikti, reikės padaryti, jūsgi ne šiaip savo atėjote, sėdėti ir gauti atlyginimą šiaip savo. Ne dėl tokios priežasties jūsgi atėjote, bet toks dalykas. Toliau.
paslaugos, paslaugų sfera. Ieškokite, kur paslaugų sfera, nes žmogus kaip toks, jis nebebus reikalingas gamybiniai sferoje, gamyboj pačioj. Jis nebebus reikalingas. Dabar automobilius, senai automobilius projektuoja, kompiuteriai ir taip toliau. Yra tas inžinierius, bet jis daugiau toks kontrolės tas toksai, ne, ataskaita tam, kad vadovui tiesiog ir taip toliau. Tai yra be galo sumažėjo. Ir Steve Jobsas buvo vienas pirmųjų, jis sakė, kad niekada, nu, aš nenoriu kompanijai, kad kompanija būtų daugiau negu 2000 žmonių. Kiek aš paskutiniais, va, tai ten bent aš kaip kažkas 5 metus buvo, kad 4-5 tūkstančių žmonių dirba Apple. O vertė ten beveik trilijonas, tai yra suprantat, ant kiek skirtumas. O pavyzdžiui, VP Market'e dirba 33 tūkstančiai žmonių, o vertė ten, pavyzdžiui, 2 milijardai. Nu, jūs suprantat, kad yra 1000 milijonų, dirba 5 tūkstančių žmonių. 33 tūkstančiai dirba žmonių. Kažkas sakys, kitas versas. Koks skirtumas? Neįsmė. Pastatyk robotus, padaryk kasas, nu dabar jau daro, jo, kasas, aviterną, taip toliau. Nu, mes eisim prie to. Mes jau einam. Ir aš perspėjau, kur reikia ruoštis, nes pasiruošti, žinokit, ne mėnesis, ne du. Ir čia ne jokas. Nuo to priklausys visų mūsų gyvenimas. Jeigu mes tą suprasime, žinosime, jis gerės. Pažiūrėkite, kiek žmonių nespėja. Kaip jis sako, jau telefonai be mygtukų, jau tas, jau nas, jau čia automatą, aš vis nemoku, vis neišmokstu. Ar jie gerai gyvena? Ne. Čia neklausimas, ar jūs to norite, tai faktas, kuris įvyks. Kažkaip jūsų mažai klausimų. A, va čia klausimas yra iš Raimondos. Ar galima iš myžinių pakilti, nebe myžinių, tapti matyti? Ne, tai be abejo, tai kaip kitaip. Faktas. Tai faktas, kad mes turime aukti, mes turime nebijoti. Nu, žiūrėkite, gerai, čia labai geras dalykas. Baimės šaknų yra daug. Ir nereikia manyti, kad geriausia būti be baimės. Tai yra blogai, nes tai sužalosi save. Bet baimė kyla iš nežinomumo. Nu, sakykime, jeigu tikėti tom visom, man jis daugiau pasakas panašios, nu, tai ten meldėsi ugniai, meldėsi žaibui, meldėsi sauliai, man tai dievas. Nu, ir tarkim, alė bijo žaibo. Kai tu suvoki, kas yra žaibas, tu nebijai taip, bet tu esi atsargus. Nu, arba, pavyzdžiui, jo, kad gali jūs nors trenkti. Tu esi atsargus, tu neatsikratai baimės ir nebėgioji, kai žaibuoja palaukus. Teisingai, nebėgioji. Jeigu tu su nulis baimės, kas yra problema, tu bėgioji palaukus, nu, ir tarkim, tave nutrenkia. Jeigu tu turi per daug baimės, aš tą mokinu, kaip tai valdyti baimę, savo emocinis intelektas, jūs žinote, kas tai yra. Išduodavau tai emocijų valymo metodiką, savykdos ABC, visus kviečiu. Suprantat, todėl ta baimė, reikia suvokti, kad tai neegzistuoja, kad tai yra emocija, tai nėra, kad baimė ir jūs kas, jūs apalpstat, kas pas jūs būna, sulūžta koja tuo metu, ne, jūs tiesiog nedarot, tik nedarot. Kodėl nedarot? Nes nėra sprendimo. Jūs sakot, a, bijau. Bet jeigu būtų ekstra situacija, jūs padarytumėt. Nes, reikia, pavyzdžiui, išgyvenimas tik tas stipresnis už baimę. Jo, jis stipresnis. Todėl reikia šitą suvokti pirmiausia. Toliau mokėti dirbti su savo vat, emociniu intelektu, su savo dvasingumu, su to psichika. Dirbti, suvokti. Aš, pavyzdžiui, identifikuoju, bijau. Ir kai aš identifikuoju, kad bijau, ne mano ranka, ne kažkas, aš negriūnu, tiesiog aš nenoriu daryti, eiti, aš suvokiu, kad tai emocija. Ir aš tada ieškau, kaip aš galiu ją pašalinti. Aš analizuoju, žiūriu, kaip apsidraus, kaip padaryti, bet pas man yra sprendimas, kad aš turiu tai įveikti. Nu čia kaip būna, pavyzdžiui, ten kalbėti prieš auditoriją, ne, tarkim, tai, nu, tai visi bijo iš esmės. Nu, po to, kad tu 100 kartą padarai, gal to net reikia to malonumo. Nu kaip pavyzdys. Bet tu supranti, kad bijai, tai kas tau ten? Nei kreivas, nei šleivas, nei joksis kažkas. Ne. Ir kas yra kažkokia tai emocija, kuri tau neduoda energijos veikti. Identifikuoja ją, dirbi su tom, susitvarkai, nedarai, bet vis tiek reikės padaryti. Todėl faktas, kad mes galim tapti drąsesniais, protingesniais, turtingesniais, ir mes čia yra to atėjom, o čia reikia šitą suprasti. Nes jeigu mes to netliekam savo pridėrimės, viskas. Mes nesuzduokit, o aš vyras ir aš neatsisakysiu būti vyru. Na, aš ne vyras, sakysiu. Tai kaip tada kas? Tai va čia tas pats, man taip pat. Aš siela, kurie atėjo čia aukti, progresuoti. Viskas. Ir aš žiūriu per tą prizmę. Stengiuosi, žiūrėtant, kiek įmanoma. Ar mane va tie veiksmai, poilgiai,
įmonės, ten, kompanijai, iššūkiai. Mane ūkdo, kaip pasim, ūkdo, okay. Jeigu neūkdo, aš nedarau. Stengiuosi daryti, neišėna iki 100%. Daug darau, kol kas neūkdo. Toliau. Raimonda tikslina, bet jis įsilpnas, iš kur traukti stiprybės. Mes visi, žiūrėk, Raimonda, yra trečiokas, kiek trečiokų, tai 9 metai, pavyzdžiui, ne? 10. Yra šeštokas. Ką daryti trečiokui, kad jis netoks stiprus, kaip šeštokas? Kur jam imti stiprybės? O Dieve, kaip jis išgyvens? Nekaip. Eis ir darys. Eis į ketvirtą klasę, eis į penktą klasę, eik į šeštą ir žiūri akuratais jau, o, geras. Tai yra, reikia žiūrėti, Raimonda, tai yra, reikia žiūrėti tai, kad kur tu eini. Ar yra kelias. O tarkim, jeigu dirbi įmonį. Pavyzdžiui, pas mane įmonė bus tam tikra seka aukti. Kad bet koks žmogus, kuris nori ir darys, kas pasakyta, o tai nebus skaudu, tai nebus sudėtinga, tai bus kiekvienas laiptukas, nereikalausi iš trečioko, šeštoko, neduosi užduočių. Ar dešimtoko. Gi neduosi. Nu kaip duot galėtų, jeigu žmogus nesusitvarko. Kaip? Tai va čia yra raismė. Suvok. Tai va sąmoningumas, Raimonda, jis išsprendžia viską. Tam reikalingi mokytojai, treneriai, savijugdos, ne? Nu, ne sporto, ne? Ar gal sporto, jeigu nori būti stipresnė, pavyzdžiui, ar stipresnis. Ten knygos, sakykime, jeigu ten yra algoritmai, metodologija yra. Ne šiaip pasiskaityti kaip fainai, ne šiaip kur nors atvažiuoja kažkoks sėkmingas žmogus ir jis pasako, kaip jam ten buvo sunku ir kaip dabar gerai. Tai yra, nu, man asmeniškai, tai yra niekada aš nesupratau šito. Čia ne mokymai, čia tiesiog motivacija, toks protui toksai gražus, malonus skaitalas, kuris motyvuoja, kuris suteikia vilties, kuris parodo, kad visko gali būti, kad ir kitiem buvo sunku, bet jis neduoda metodų, kaip nueiti tenai, neduoda, va, kur problema visų mokymų. Ir kodėl aš nesiryžau ir nemėgstu va, tokias laidas, ir labai ilgai galvoju, bet nusprendžiu 100 pravesti ir tiesiog, okay. Tam, kas supažininti jūs, Lietuvą, su mano mąstymu, su mano vertybėm, su mano tikslais ir galbūt kas nors ateis, prisijungs prie manęs. Tam aš darau. Grins marketings. Grinas. Bet jis ne toks, kad aš pasakau, kad aš fainas. Aš pasakau labai sudėtingus dalykus. Nes yra tas marketingas gi koks, parodyti gražiai. O viską kitą paslėti. Tai va, tai pas mane ne marketingas. Bet galima sakyti, kad taip. Todėl viskas įmanoma, Raimonda, ir visi kiti, kurie manote, kad oho, aš norėčiau irgi galbūt būti taip kaip Evgenijus, jūs galite daryti tikrai iki tokio lygio. Ir vat naujam projekte aš noriu tą suteikti visiems. Kas norės, bet reikės eiti. Nėra tokio, kad į kokią olą Evgenijų nuvažiuoti, kad pamedituoti ir paskui grįžti tokiam pasikeitusiam. Nėra tokių dalykų, tai yra gražios pasakos. Tai nuotinis darbas. Plius nepamirškite, turi tam tikrą psichotipą. Tam tikrą karmą, tam tikrą talentą, tam tikrą suformuotą save. Ir reikia ieškoti, kasgi aš, ir tada pritaikyti save kažkur. Tai yra panaudoti pagal paskirtį. Kaip jeigu aš vyras, tai man geriausia naudoti pagal paskirtį save kaip vyrą, ne kaip moterį. Nu, logika tokia. Taip pat kaip ir jeigu tai automobilis, tai geriau nebandyti plaukti jūroje su juo. Logiškai, ne? Ir jeigu tai dviratis, tai nebandyti su juo skristi. Tai yra pirmiausia, reikia išsiaiškinti, kas tai per mechanizmas. Tai vat kaip ir jūs, kas jūs per mechanizmas, kas jums patinka, kodėl aš tos testus įdėjau. Nes tai nuolatinis visų žmonių klausimas. Kas aš bijau, nežinau, ar tai man. 12 testų. 35 eurų, kiek aš ten pasakiau. Nu nesuvalgykit dviejų vakarienių ir arba dviese vienos ir nusigykit mokymus. Arba teikite, o gerai, iki 30 dienos. Savyklos ABC 3 mėnesiai, kur nu bomba tiesiog Virginijų įdėk. Nuoroda iš karto parduotuvė įdėk. Ką ten skaityti? Norėsit paskaitys. 300 eurų. Mokymai šitie kainuoja 700. Iki 30 dienos savaitę 300 eurų. Jeigu dviesi ateinat 500, naudokitės. Jeigu jūs tikrai norit. Jeigu nenorit, toliau laukite, kada aš arba panašus mane praves kažką nemokamo, jūs užduosit klausimą, nelabai ką suprasit, nes nu, reikia mokintis. Nu aš jo, dabar negražiai apie jūs kalbu, jūsgi čia atėjote, skiriat savo laiką, vakare, sėdit žiūrit mane, dėkojat. Aš žinau, bet man užduotys tokia.
Neglostyti jūs per galvelę, negirti, kad pas jūs viskas bus fain ir pavyks, aš jumis tikiu, o laužyti jums galvą. Nesupraskite, mano mokymais jie skaudus. Nuo jų skauda. Nuo jų bemėgios naktis. Bet po to gerai. O galima eiti mokymus, kur malonu ir fainai. Ir gera. Bet po to nieko nesikeičia. Suprantat? Va, kas yra problema. Ir tai yra didžiulė problema. Irgi taip pat, kai aš galvoju, ką kursiu ir ką žinau, aš galvoju, kas eis, pane klausys. Ir kiek jūsų stiprių yra asmenybių, kurie klauso man ir sako, gut, super, jėga, nerealiai, man patinka. Taigi čia kaip skauda. Jūs įsivaizduojat, kaip žmonės iš esmės dauguma, nu, dauguma manęs nekenčia. Nu, turėtų, bet ačiū Dievui, jie nu, nežiūri mane, nes jiems neįdomu. Bet jeigu aš jiems tai kalbėčiau per televizorių, jie nekestų, užmėdžiotų pomidorais, nes jiems skaudėtų, ką, aš čia kaltas, aš atsakomybę turiu prisimti. Tai čia mane paliko, nes aš blogas, tai čia aš mažai uždirbu, tai aš čia tada, jie nekestų manęs. Ir jūsų, jeigu jūs tą patį sakysite. Todėl aš ir kuriu tą bendruomenę. Nu, saviškius. Nu, kaip bendruomenė, Dieve mano, mesgi neužsidarė, nesėdėme kažkur būknais, ne, mušim tiesiog. Online bendruomenė, taip galim pasakyti. O Ramonas, kaip rašė, guru, mane tai draugai visada, nu, jokauja visada vadina, aš irgi save taip patrolinu, guru. Šiaip guru man patinka. Guru iš sanskrito, man atrodo, reiškia išsklaidantis tamsą. Tai, nu, man faini, aš tikiuosi, kad aš plaunu jiems smegenis. Nu, viso purvo. Plaunu tikiuosi. Bet kai mus, ne, užpudrina smegenis, čia tinka. A, plauna smegenis, taip plauna. A jūs ką darot, teršėt, suprant? Kaip sugudrauja gerus dalykus, išvečiai padaro blogais. Ir jų tūkstančia tokių suvokimų, kurie nulėmė mūsų gyvenimo kokybę. Ok. Jo, Ramūnai, ačiū už gūrų. tikiuosi, įskleidžiu, išsklaidau tą tamsą kažkiek. Ačiū. Taip, įdėjo, jo, vienam žmogų 300 eurų, šiaip ta standartinė kaina 700 eurų 3 mėnesius. Ir tai yra tikrai pigų. Yra labai kažkur geras atsiliepimas ryčio, kaip aš mokėčiau 3000, jeigu žinočiau. Taip pat jūs nieko nerizikuojate, yra 3 pamokų gražinimo garantija. Yra įvadas, jūs mane mato, susipažinu, sakot, o, noriu. Kaina, jinai neturi, yra vertė. Toliau yra 3 pamokos. Atėjant pažiūrėti, vieną, trečią, sakė, nu, man įdomu. Mes gražinam visus pinigus, visus. Taip. Daina uždavė klausimą, aš turiu dar 10 minučių. O kaip savo nustatyti, kad kitą darbą dirbdamas gali uždirbti daugiau, bet protas tam prieštara ir palieka toliau tą patį dirbti? Nu, pirmiausia, Daina nevers savęs daryti tai, ko nenori, nes šiuo metu nenori keisti to darbą, tai yra čia komfortiškiau, nu, ta tiesiogiai, ne ta žodžio prasme, negu kitur. Ir nereikia kankinti save. Kaip aš daryčiau? Iš tikrųjų, aš netrolinu. Iš tikrųjų. Aš irgi toks pat. Bet žiūrėkit, kokį aš instrumentą savo atradau, gal jums padės. Aš stengiuosi savo sukurti tokią aplinką, tokias sąlygas, kurios dėka aš pradėčiau daryti tai, ko aš nenoriu daryti. Tai nelengva, bet įmanoma. Su geru guru įmanoma, ne? Tai pavyzdžiui, vat nemėgstu sportuoti, pavyzdžiui. Einu, pasirinku patį brangiausią trenerį, dar tokį kokį naglą, kur ten skambinėja ir sako, davai atvažiuosiu čia tau, nu, brangu, kad būtų gaila pinigų, ne? Nežinau, padarau kaip nors ten, nežinau, kad sportos ten veiktų tik tai ryte. Ir dar tokį padarau daug tokių sąlygų, kur aš neturiu kur dėtis. Nu, būna taip, čia toks žaidimas su savim pačiu, nes mes tingus. A tingus ne dėl to, kad mes iš prigimties labai energingi. Prisiminkit savo vaikus. Ką jūs norėjot? Pagulėsiu. Pažiūrėsiu serialą. Jūs norėjot dukt, bet dažniausiai jums sėdėjai, ramiai, žiūrėk multikus, ne? Ten, o jūs norėjot dukt, tai mes energetinės būtybės. Mes turim daugybę energijos. Ir jinai generuojasi, ir aš irgi tam škitko yra testas. 3 energijos šaltiniai. Ir jeigu pas jūs jie yra kreivi, arba vienas nebeveikia, jūs neturit motyvacijos. Jūs neturit motyvacijos. Ten aiškiai tos testus išdėsite. Aiškiai. Tai va. Todėl taip, gerai, einam dar toliau. Tai todėl, gerai, darbas prieštarauja, toliau sakau, aš iš tikrųjų, aš nuširdžiai tikiu tom. Ir aš matau, kad vyksta taip ir pas mane, ir pas kitus. Yra, kas mums patinka, kas nepatinka. Yra, kur malonu ir kur skaudu.
Tai vat į skausmą mes niekada neįinam, einam į malonumą. Bet yra keista tada. Aha, į malonumą. Man malonu įvalgyti pizzą, gertalų ir tinginiam. Kaip save pakeisti, nevalgyti pizzą, negertalų ir ten ir sportuoti, dirbti. Kaip padaryti, kad tai taptų maloniau negu tai. Viskas. Super, Loreta. Irgi labai gerai, kad netrodė kosmosas, džiaugiuosi, nes iš tikrųjų nu, daug kas, nebijokite, žinokit. Jeigu jūs klausot mane, ne čia, čia aš labai gražiai kalbu, mokymuose arba iš mokyklo ar kitose, tai ne jūs nesuprantat. Tai jūs jau kaip tik suprantat, jūs pataikote tą 0,01%, kuris supranta, nes visiems kitiems tai yra absoliutus kosmosas. Absoliutus, nesąmonė, briedas, ten ir taip toliau. Turiu, kad... Va, Kristina rašo, jis siektai įstojas, puiku, super, sveikinu atvykus. Bet keista, ne tokia, nu, toks veikingas dalykas. Aš nekalbėsiu apie dabar tuos egregorus ir kad visi siektosi ir taip yra iš tikrųjų. Ne ta pati valstybė yra siekta, nu, tai yra, nu, patriotizmas, jo, ten, tauta siekta, jo, tautybė, rasė, nu, čia yra, nu, mes nesvarbu. Svizduokite, pas mus siekta turi tokį negatyvų kontekstą, tokį veikingą, ne tokį, tokį sektantas, toks tipo kažkoks, ten, Krišna jį, tai, o... Bet šiaip iš tikrųjų keista, kad siekta vadina žmonės, kurie nori aukti, nori būti geri, sąžiningi, dirbti, uždirbti, jo, pozityvus ir taip toliau. Keista šiaip, palaikomės tokį patį, nepila ten šeja, ten, nežinau, stengiasi išsivaduoti iš tokių problemų, tapti geresnių žmogum, ne, sukurti gražius santykius. Keista, kad tai, tai da kas su kitu pasauliu vyksta? Jie normalus, taip, jie normalus. Oi, čia parašėt kažkaip, jūs čia taip į 10 minučių mažiau neturiu. Taip. Ne, Karolė, jeigu mokymus susakėjai ir savykdos ABC eini, tai nereikia testų. Nijolė, geras atsiliepimas. Savykdos ABC sklaidys smegenų purvas. Ja, labai gerai. Gausit ABC-lę. Ja, visiškai teisingai. Yra būdas atskaityti dalimis, Raimonda. Be abejo, yra. Kodėl Mindaugas klausia, kodėl paauglystė būna daug motyvacijos, o su amžiumi mažėja? Nu, pagalvok dabar, Mindaugas, žiūrėk. Nu, gerai, jaunimas, neklausykit manęs. Nes, nu, gerai, jokauju, klausykit, aišku, bet jūsgi suprantat, kad aš jūsų pusėje pirmiausia, jūsų tėvų pusėje, aš nesu kažkokia savo pusėje ir kažkur tai ten noriu jūs partemti. Aš jūsų pusėje, kad jums būtų gerai. O ne savo pusėje, kad man būtų gerai. Suprantat, jeigu sakė klausia, kada aš kalbu, arba bet koks žmogus, kuris šneka, nu, kokia jam iš to nauda? Pavyzdžiui, kokia man nauda, kad jūs gerai gyvensit? Nu, aš manau, kad aš geriau gyvensiu. Švarios gatvės, laimingi žmonės, neskančiuojančios mačiutės centus parduotuvėse. Tai mano to geriau. Nežinau, yra tokių žmonių, kurie džiaugiasi, kada kitam nesiseka. Nu, šūdmusė tokia, nežinau. Yra tokių. Taigi dabar, žiūrėk, Mindaugą ir visas jaunimas. Nu, žiūrėkite, jūs turite ir dabar, bet taip prisiminkit jaunystį, ten 5 metai, 10, turite tai, kas jūs veža. Nu, pavyzdžiui, futbolas kėmė, plaukit su baidarė, žaisti kompiuterinius žaidimus. Tam yra energijos, nerealiai gali 3 paras nemiegoti. Reiškia, yra, kas jums patinka ir tos motyvacijos yra. Ir dabar yra tai, kas jūs verčia daryti, ką jūs nenori daryti. Nėra motyvacijos. Štai, ką parodo tai, kad jūs metams bėgant prarandat motyvaciją. Tai reiškia, jūs vis daugiau darote tai, ko nenorite. Ir vis mažiau to, ko norit. Ir jeigu aš dabar dirbu savo mėgstamą darbą, aš dabar dirbu, įsivaizduojat, va dabar, jo, mėgstamą darbą ir man tai patinka, ir aš tai kaifuoju, ir aš augu, ir tiesiog tai kaip man gali nebūti energijos? Tai kaip man negali būti motyvacijos? Štai kur problema. Viskas. Ir jeigu jūs nuveikysi, darysite, ką norite, čia, aišku, tėvų reikia, yra vaikų įvadas į gyvenimą, yra mokymai, kursai, nusipirkit, nuo gimimo iki 2 metų, kaip pasiruošti, nuo 2 iki 5, kas vyksta pas jį, nuo 5 iki paskui 16, kas vyksta, kas nuo 16 reikia daryti, kaip motyvuoti mergaitę, berniuką, ten yra 8 valandos sudėta tiek žinių, kad jūs niekur nerasit, nes kiti neturi patirties tame, jie nesimokina, jie išmoko, pavilnių, jie tiesiog perskaitė tai, išmoko. Žiūrėkite, kas yra švietimo įstaiga? Jūsų ten nemokina mąstyti.
Niekas nemokinamas. Aš nekalbu apie tai, kad santykius ir pinigus. Tai nemokina mąstyti. Ką tada mokina tenai? Mokina vienintelės nuomonės yra. Vienintelė nuomonė yra mokytojo. Tai yra. Atsakyk. Atsakyk, kaip aš to pasakiau, tu turi atsakyti. Šaunolis, tu teisus. Kitos nuomonės tu negali turėti. Nėra kito rakurso, kampo, požiūrio. Nėra. Yra vienintelis tiesa. Į žmoniją yra dabar tokia, ką man daryti, pasakyk. Aš nežinau, ką daryti, nes jis priprato, kad jam sako. Ir kam naudinga dabar tai, pasakykite, tiem žmonėm? Ne. Kam naudinga? O tiem, kas sako, ką daryti. Už ką balsuoti, kas geras, kas blogas, kas mus puola, arba kas mus ten remia. O, viskas, okei. Okay. Ir jeigu dar prie to pridurta koks nors profesorius ir dar kažkas, daktaras, viskas, tai yra šventa tiesa. Ne, ne, čia kitaip negali būti. Tai negali būti, ne. Nu, nematęs aš laimingų, sveikų ir turtingų ir realizuotų žmonių, o taip kaip kalbėjau. O visi, kas kažką davė realiai, realiai, ne filosofija, o davė tą, ką jūs naudojate kasdien. Apsižiūrėkite dabar aplinkui, o dabar atsisėskite. Tikiuosi, jūs namie, nu gal kažkas mašina, o žiūrėkite aplinkui. O pas mane dabar, aš čia dabar namuose, ir pas mane yra virdulys. Filosofas išrado. Filosofas? Pedagogas? Profesorius? Daktaras? Ne. Inžinierius. Kuris bandė, darė. O! Virdulys bus. Pamatot? Lemputė dega pas mane. Nediodinė. Nežinau. Ten, nežinau. Bet tarkim tą Edisoną. Kas čia išrado? Filosofas? Buda? Suprantat? Aš dabar kalbu, aišku, apie tą materialią matomą pusę. O mums ką daro? Pudrino smegenis. Reikšmingi. O, jis turi 3 diplomus. Tarata. Nu, nepykite visi, kas turi diplomus. Šiandien su draugu kalbėjau. Sako, žiūrėjo laidą su tavim. Sako, bet ašgi toj pusėje, sako, su papiriuku. Žinai, bet jis jokiasi. Nes sako, nu... Aš taip, aš taip pusėj su papiriuku. Pran, žiūriu, tarkim, į stiklinės, į spintą, į teliką, į televizorių, į kompiuterį, į telefoną, į kėdę. Nu, man nepanašu, kad tai išrado tie, kurie mus mokina gyventi. Tai kodėl mus nemokino gyventi, nežinau, inžinieriai arba ten realų žmonės, realų, kaip Žak Fresko, pavyzdžiui, ne? Ir žinokit, tarp kitko, tie žmonės, kurie iš tikrųjų tą daro, kur turi milijoninės, milijardinės kompanijas, jūs neįsivaizduojat, kokie jie švaraus proto. Jūs neįsivaizduojat, bet mums tie profesoriai visi užpudrin, kad jie svoločiai, turčiai, niekšai ir visus varšus žmonės išnaudoja. Tai labai patogiems pozicija. Nu, kad būtum vienas vienodas lygus su jo, toks pat varšas. Bet jie kokie, jūs neįsivaizduojat, kokie švaraus proto. Kaip jie supranta su tą, kaip jie nori padaryti pasaulį geresnį ir jie daro realiai. Kas yra verslas? Tai yra, mes žmonės to norim ir mokam už tai pinigus, nes mums tai patinka. Ir dabar kas yra švietimo sistema? Kiek vaikų eitų? Na, aš vaikam kartais pavedu ir sako, pakelkit ranką, kas dabar, jeigu galėtų neįti, niekas nebaustų, tėvai nebartų, nieko, tiesiog jums nieko už tai nebūtų. Ir jūs galėtų dirbti, ką norit. Tiesiog kiek neįtų, visi. Nu, yra keletą tiksliukų, kuriem nu, patinka. Tai viskas ok, yra. Bet tai yra mažas procentas. Tai va, motivacija. Kokia motivacija? Darykit savo, nereikės motivuoti save. O tai dabar, kas vyksta motivaciniai treningai, ten tie visi, nu, seminarai, brėdas. Tai atina žmonės, daro, dirba ne savo darbą, gyvena ne su savo žmogum, gyveno, tai nežinau, ne tam bute, kur nori, važinėja ne su tą mašiną, jų užmotyvuoja, sako, oi, žinau, gerai gyvenu. Kas pasikeitė, kas tu atsitiko? Taigi nieko nepasikeitė. Yra faktas. Dana klausė, geras klausimas. O jeigu dirbi mėgimą darbą, bet biudžetinį įstaigo, pinigų neuždirbsi, nes yra lubos. Dar 2 minutės galiu ir viskas. Man, vat atvirai pasakysiu, man. Ir aš žinau, kad yra vienintelis kelias nuėti į sėkmę visur. Man galėtų bet ką pasiūlyti kito daryti, bet kokią pareigą sužimti ir taip toliau, nu, nebent įskyrus ten, nežinau, labai labai didžiulį kompaniją, kur aš, tarkim, būčiau koks nors mokymų vadovas, nu ten labai. Ir dar klausimas labai būtų, an kiek?
ar man pasiūlyta tokia dalyka, kurį aš noriu. 99 procentų aš daryčiau, ką darau. Ir nesvarbu, kiek aš uždirbsiu. Todėl, kad daug svarbiau daryti tai, kas patinka, negu tai, kas neša pinigus. Nes dažniausiai, jeigu patinka, nueinat kažkur. Pakilsit karjeros laiptais, jums iš tikrųjų užtenka, pinigų visada daugiau norisi, poreikiai visada didėja, pasaulis didžiulis, gražus, bet tiesiog reikia laikytis vis tik tai, kas jūs veža, kas patinka, nes laimė, jinai svarbi. Labai. Bet Dana, galima ieškoti kitoj biudžetinį įstaigų, pakilti karjeros, tapti ten, skyrius, viršininkai ir taip toliau. Tiesiog ieškokite ten, jeigu jūs iš tikrųjų čia patinka. Tai nėra komfortas kažkoks, kad jau ten ar bijot išeiti, tiesiog jeigu čia. Visada svarbiausia čia žiūrėti, žiūrėkit, nesuklyskit, vat, nesvarbu. Nes jūs patemsit ir pasieksit ir viskas labai svarbu. Nebus lengva, nebus automatiškai. Kai ateina, sako, kad aš myliu darbą, mokėk man milijoną. Ne, reikės daryti, bet turėsite energijos, turėsite motivacijos, turėsite džiaugsmo, turėsite jėgų tam. Taip, pažiūrėsim dar kokį nors klausimą, nes turiu baigti. Nu, čia Kestutis apie knygas, nu, Starbucksas, Jobsas, Fordas, Maskas, Trumpą paskaitykit. Iš esmės, pavadinimą, žinau, nu jo, sunku, bet teks paieškoti. Tiesiog žiūrėkite taip, kad tai būtų realų žmogų, idealu. Pasakysiu dabar, kokią ideali knygą paskaityti, jeigu jis tikras, va, nu, vyras arba žmogus tas, kuris nori kažkur naiti. Moterim šitiek kitoks kontekstas, galbūt daugiau būtų kaip laiminga, kaip moteriška, kaip rūpinti šeimą, ne, kaip vaikai, visok tokie į tą pusę. Nors, aišku, karjera, realizacija irgi yra. Kur čia jūsų, žiūrėkite, jūs visi pradėjote iš A taško, ten, kur jūs gimėt. Ta aplinka ir taip toliau. Ir jūs einate kažkokią tai B tašką. Nu, kažkokią svajonę. Tai jums reikia korčiau surasti žmogų, kuris buvo jūsų A taške ir nuėjo jūsų B tašką. Tiesiog korčiau. Nu, ot korčiau. Jo? Kad būtų panašu likimai. Tada jums lengviau tos algoritmus, taip mokintis lengviau. Nu, žinot, nu, dabar žiūri Trumpą, nu, tai jis gimė milijonierių šeimoje. Tėtis ten jiems davė milijoną verslų pradžiam. Taip jis, aišku, tapo prezidentu. Respektas. Bet startas jo tai kitoks negu Kestučio ar mano. Nu, aš tik nežinau, nebent Kestutis irgi milijoną gavo ten 20. Bet suprant, startas kitoks. Ir reikia išsuprasti, kad startas yra kitoks, reiškia, nu, kitoks kelias šiek tiek. Finišas gali būti toks pat. Nu, Bilas Gėtis pasakė, kad negėda gimti vargšų, bet gėda tokių mirti. Čia parodo, kad, nu, tu nieko nedarėjai. Nu, tinginėvai, gyvenimą gyvenai. Nu, vargšų, nelaimingų gimti, ar ten neturtingų, nesvarbu, bet principas. Todėl ieškokite tai. Nu, kas pas mus? Nu, lietuvis Ilja Larsas, pavyzdžiui, ne, jisai, vat, kaunietis, no, pavyzdžiui, kaip ir aš, ir vat, panašus kelias, jūs nuėjus pasakoja, vadinasi, verslas naujai, rengia konferenciją, sakyt, paklausykit jo, pabendraukit, aš vat, labai norėčiau su jo kursą įrašyti. Mes protuojam kartu, bet vat, bandau kažkaip, būtų įdomu visai gautusi, bet labai sunku prieiti, nes labai, aš suprantu, kai už šiandien paklausiu, sako, spėjat gyventi. Tai galvoju, kokie pasiminti, sako, geras klausimas, sako, nu jo, kažką spėjau, kažką ne. Tai va, Ilja Larsas knyga, aš skaičiu 2 kartus. Tikiuosi, mano perskaitė jisai. Tai, Laurinai, su jumis susisieks dėl dalinio mokėjimo. Jokių problemų. Mindaugai, svarbios detalės, Mindaugai. Taip. Aš tiesiog nežiūrėjau dar ją. Man skambina, sako, ai, nu gerai, sako, nelabai mane ten iškarpė, sako, mes nežinome, ką tu pasakai. Taip, pažiūrėti reikia, kada prisės, pažiūrėti, ką iškirpa. Jeigu labai stipriai bus išdarkę, įrašysiu video ir pasakysiu. Nes, nu, labai nemėgstu, kada iškreipė, bet šiaip, nu, lyg tai neturėtų. LRT, nacionalinė televizija, iš mūsų mokesčių mokėtojų pinigus, tai negalėtų taip karpyti, išdarkyti. Nežinau. Vsio. Viskas. Ačiū Jums. Naudokite naudom, ateikite iš mokyklą savyklos ABC. Siūlau tikrai ateiti, pasinuotą progą. 2 500, 1 300. Iki 300 dienos. Bet geriausia nelauk, nes kol pinigai, kol ką. Dalinis irgi įmanomas. Su Jumis visieks mano komanda. Jeigu ką, rašykite privatą. Viso.
Ačiū. Buvo super, man patiko. Tikiuosi jums irgi. Ačiū ir iki.